postą. Pusryčiauk nenuobodžiai. Sveiki sugrįžę, su jumis laida Stiliaus DNR. Labai smagu, kad ir vėl galime filmuoti gyvai ir pateikti jums kur kas įdomesnį turinį. Šiandien aš esu pas plaukų stilistę Margaritą Jakučinskaitę svečiuose, jos studija Mad Beauty Squad. Ir su Margarita mes kalbėsimės apie tai, kągi mes prisidirbome po karantino, kaipgi prižiūrėti tuos plaukus ir kokios yra svarbiausios taisyklės iš plaukų stilisto lūpų. Labas, Margarita. Sveiki. Nebejoju, jau turėta tikrai nemažai moterų, kurios atėjo kuo įvairiausiamis problemomis ir kuo įvairiausiais prašymais. Tai kokias didžiausias problemas pastebi po karantino? Po karantino didžiausia problema, aišku, buvo labai ataugęs ilgis, jeigu žmogus nori grįžti prie to paties dažymo, kurį jau atlieka metus, du metus ar panašiai. Todėl, kad plaukų dažymas čia yra labai sistemingas dalykas, kurio mes turim laikytis pastoviai priklausomai nuo dažymo. Tarkim, jeigu šaknų dažymas, jisai privalo būti kas po antro mėnesio. Todėl, kad kuo daugiau yra ataugę šaknų, tuo sunkiau daryti. Kuo arčiau galvos yra šaknis, tuo greičiau jos dažosi. Tai natūralu, jeigu atauga pas mus jau daugiau negu pusantro centimetro, tai tas nuaugis dažysis ilgiau. Tai jau mes gaunam nelygų paviršių. Tai jau kaip man kaip koloristai, gal žmogus pats ir nepastebės ir jam nelabai įdomu, bet man kaip koloristai, tai čia peilis. Labai sunku, dažymas trunka dvigubai ilgiau ir kainuoja dvigubai ilgiau. Tai dvigubai brangiau. Nieko mes nepritaupėm per karantiną gaunasi. Esi griežtai pasisakanti prieš įvairiausius būtinius dažymus namuose. Kodėl taip yra? Nes atsiras daug moterų, kurios sakys, ei, aš jau 10 metų dažau plaukus tenai su tam tikro brando plaukų dažais ir viskas yra gerai. Yra tokia nuomonė nusistovėjus. Tam tikrose, turbūt, socialinėse terpėse ir aš suprantu, kodėl. Bet tos moteris, kurios yra iš principo nusistačiusios prieš profesionalų dažymą ir renkasi būtinius dažus ir su jais, aš taip sakau, rizikuoja labai smarkiai, todėl kad kas baisiausia tuose dažuose? Patys gamintojai, kurie gamina tuos populiariuosius visus dažus prieinamus visiems, jie irgi nori apsisaugoti nuo to, kad jų plaukų dažai, tarkim, nedažys plaukų. Tai jie deda visko žymiai daugiau, o tai yra pats pavojingiausias, blogiausias dalykas PPD. Jisai sukelia labai didelės alergijas, dermatitus, su kuo jau po to teks kovoti ir visą gyvenimą galima prisižaisti ir dar stipriau. Jau nekalbu apie visas alergines reakcijas. Niekas jums už tai neatsakys, todėl kad nėra kam, patys užsidėjot ir viskas. Antras dalykas yra, pas mus Lietuvoje yra priimtas aukščiausias laipsnis oksidanto. Mes renkamės kirpykloje pagal žmogaus plaukų tūrį, tankį ir būtent kokios struktūros yra plaukas. Mes labai turim daug patirties ir mes žinome, kokio laipsnio užtenka. Pavyzdžiui, 3% užtenka visiškai nudažyti ploną lietuvišką plauką. O tuose dažuose bus įdėtas paprastas standartas, 12 laipsnių mažiausiai, 12 laipsnių oksidanto peroksido, visi įsivaizduoja, kas tai yra ir kaip tai degina plaukus. Nuo to neišsisuksit ir nepasislėpsit. Ir nesvarbu, ar plaukų dažas yra tamsus, ar plaukų dažas yra šviesus, jie deda maksimumą ir tas labai kenkia tiek plaukam, tiek galvos odai. Tiesiog neturėsit gražių žvilgančių plaukų ir viskas. Ir labai svarbus dalykas yra įvertinti aplamai, kokią bazę jūs turit plaukų, kokią tamsumo plaukai, kokio storio, kokios tekstūros plaukas, kad pasirinkti tiek spalvą, tiek plaukų dažų, nustatyti, kokį galų gale jūs gausite rezultatą. Nes aišku, kad pasirinkę pagal dėžutę ir pagal tą paveiksliuką jūs negausite to rezultato ant visų vienodų plaukų. Čia tas pas, kad pasiimti daug spalvoto popieriaus lapų, skirtingus spalvų, mėlyną, geltoną, rožinę ir visur tą patį paišyti, tai gausite visai kitas spalvas. Taip labai dažnai būna, nes moteris atėjusios į parduotuvę, pasižiūri pakuotę, o kokia graži, tai graži, graži perlamutrinė spalva ten, arba šviesus blondas, ir tada nusidažo plaukus ir galvoja, čia tikrai ne blondas, ir čia tikrai ne perlas. Tai skirtumas ir yra tame, kad mes labai gerai turim žinoti, kokią mes bazę plaukų turim. Ar mes turim ištisus plaukus nuo šaknų iki galų natūralius,
ar mes turime jau kažkokias srogeles pusiau dažytas, ar mes turim tik tai mažą nuaugį. Nuo visko priklauso, kaip tie dažai veiks. Todėl, kad ant kiekvienos zonos užtepus dažus, ar tai būtų arti šaknų, ar tai būtų vidurys plaukų, ar tai būtų galai plaukų, dažysit visiškai skirtingai. Visiškai kitokį efektą gausit. Tai tiesiog pasijėmė ir užtepė tos dažus nuo viršaus iki apačios, jūs gausite zebrą bet kokią atveju. O koks yra saugiausias būdas? Na, ar apskritai yra toks variantas, kai ateini į parduotuvę rinktis dažų ir gali pataikyti? Aš tikrai gyvenime esu sutikus vienetinių žmonių, tikrai, kuriem aš nieko negaliu pasakyti, ant tiek gerai tobulai savo nusidažo plaukus, bet tai buvo irgi per didelės kančias ir su daug, daug eksperimentų, bet sugeba savo nudažyti. Blogiausia yra būtent tas sudėtis tų dažų. Čia yra blogiausias dalykas. Deja, aš galiu pasakyti, kad yra ir iš profesionalių skaitomų, kur Lietuvoje populiarių brandų dažų, kurios naudoja kirpyklos, nelabai ką geriau ir už tos būtinius. Taip, ar ne? Tai reikia irgi turėti ganėtinai daug kompetencijos ir išmanimo, kad pasirinkti ir pasiūlyti žmogui tą paslaugą, kad jinai skirtusi nuo parduotuvinį. Tai aš suprantu, kad žmonės kartais nemato skirtumo ir jie vis tiek eina perkasi pigiau, nes jie gauna tą patį kirpyklą. Bet čia jau yra kirpėjo atsakomybė kiekvienas už save. Iš vieno labai rimto ir brangiai kainuojančio Vilniaus plaukų meistro esu girdėjusi tokį pastebėjimą. Jisai pasakė, už 50 eurų tau joks normalus meistras net šaknų nenudažys. Ką manai? Aš manau, kad didelė dalis tiesos tame yra. Ir atsakysiu labai atvirai ir labai paprastai. Tiesiog tos priemonės, kurias naudoja profesionalai, tikrai profesionalai, meistrai, tai mums tai yra savikaina minimaliai 40-50 eurų. Savikaina vien tik dažymo. Tai faktas, kad negausit jokių gerų priemonių, jokio gero dažymo iš meistro, kuris ima 30-40 eurų už šaknų dažymą, arba jis jūsų taip taupys, kad jis tiesiog pusę galvos jums nenudažys ir visais kitais būdais. Bet jeigu dažymas jūsų kainuoja 30-40 eurų, tai pagalvokit apie savikainą, todėl kad žmogus dar 2-3 valandas dirba prie jūsų galvos. Tai kokia gauna savikaina, jeigu jis uždirb dar turi iš to? Aš tikrai žinau, kad atsiras žiūrovų, kurie pradės galvoti, kad na, plaukų dažymas jau iš tikrųjų Lietuvoje tampa prabangos prekė, nes tie 50 eurų, kad ir už šaknų dažymą 50 ir daugiau, jau yra pakankamai didelė suma tam tikrai kategorijai žmonių. Aš tikrai suprantu, kad gali tai būti ir gali tai pasirodyti, bet čia jau kita socialinė problema, kurią mes sprendžiam, kad žmonės nemoka paskirstyti prioritetų, kas jiems yra svarbiau. Ar sveikata, sveika galva, sveiki plaukai. Todėl, kad sugadinti plaukus yra labai paprasta. Galit vieną kartą išsitiesinti plaukus, ne tuo metu, pavyzdžiui, po dažymo iš karto. Kitą dieną, kai procesas yra vis dar, plaukas yra labai pažeidžiamas ir jūs su karštu tiesintuvu perėsit, jūs sudeginsit visus plaukus. Kitas dalykas yra, kad žmonės nemoka prižiūrėti namuose plaukų ir tam skiria mažai labai dėmesio. Tai alkoholį negaila, cigaretėm negaila, negaila visiem pigiem rūbom, kurie nusinešioja per savaitę laiko, bet jau dažymai tai gaila. Bet jūs pagalvokit apie dažymą, tai yra ilgalaikė investicija, kuri kartojasi mažiausiai kas mėnesį. O jeigu mes kalbam apie šviesinimo technikas, sudėtingas technikas, kaip sruogelis, šartuša ir touch ir panašiai, tai šitie dažymai yra kartojami, kas 3-4 mėnesius laisvai galima per tą laiką ir pasitaupyti geram dažymui. Ar yra buvę atveju, kai ateina, tarkime, pas tave klientas arba klientą, padeda tau nuotrauką prieš nas ir sako, aš noriu va taip va? Visada. Aš pati prašau, kad tai būtų. Todėl, kad teoriškai susikalbėti su klientu, kuris neturi nuovokos, kaip dažosi plaukai, kokia struktūra jo plaukų, koks yra atspalvis
ir kokį galutinį variantą aplamai jisai gali gauti ir ko jis gali iš manęs tikėtis, labai sunku aplamai žodžiais. Aš netoleruoju ir nelabai suprantu aplamai meistrų, kurie tik tai žodžiu. Paklausiu, kokias spalvos nori? O geltona, gerai, geltona, va, ten, pilka, gerai, o, pilka. Ta prasme, nieko nesupranti, ko žmogus nori. Ir aš visą laiką prašau pasiruošti, jeigu žmogus pirmą kartą pas mane ateina per vizitą, tai aišku, aš skiriu pusvalandį pokalbiui ir klausiu jo ne tik tai elementarių dalykų, ko norėtum ir kokias spalva tau patinka. Aš klausiu jo ir apie jo gyvenimo būdą, ir apie jo finansinę padėtį, ir apie jo užsiėmimus kiekvieną dieną, ką jisai gali savo iš tikrųjų leisti. Nes nudažyti kaip nuotraukai, tai galiu aš nudažyti kaip nuotraukai. Bet ar jisai turės aplamai galimybę išsaugoti tai, ką aš padarysiu? Tai čia yra kitas dalykas. Gal tiesiog pabandom paprasčiau padaryti, kad žmogui pačiam išėjus, tai būtų maksimaliai praktiška, nes tai yra investicija. Pakalbėkime ir apie plaukų priežiūrą, kas yra tikrai, tikrai labai aktualu mūsų žiūrovėms. Kokiais pasenusiais mitais mes vis dar vadovaujamės? Labiausiai turbūt pasenę mitai, tai kad kaukė gali pakeisti kondicionierių. Mhm. Vis dar labai populiaru, nors apie tai užšnekam daug metų. Bet džiaugiamės tą auditoriją, kurią pasiekė, bet vis tiek labai daug žmonių mano, kad kaukė gali pakeisti kondicionierių, bet tai visiškai skirtingos funkcijos, todėl kad jeigu kaukė atliktų lygiai tą patį darbą, ką daro kondicionierių, tai tiesiog visi kaukės ingredientai nebepatektų į plaukus. Nes kondicionieriaus tikslas yra uždaryti plauką, tai jeigu užsidaro, niekas ten nepatenka ir viskas. Kad namuose galima pasigaminti kaukės iš majonezo, kriešinio, tai citrinos, kas yra baisiausia. Ir aišku, čia man iš visi baisiausias dalykas, kai žmonės neturi tis kompetencijos visiškai, tai yra populiarus kokia nors influencer ir panašiai skatina žmonės tą daryti. Ir žmonės, kadangi pamato ten followerų skaičių, viskas tai kelia pasitikėjimą. O, jisai gražus, jisai sėkmingas ir aš tikėsiu vienas, visiškai jokio pagrindo nėra. Bet pabandė vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą tos patarimus tolė labai gerus ir veiksmingus. Tai, nu, ką tu apgausi? Nieko tu neapgausi, vis tiek rezultatas ant akių. Čia lygiai taip pat kaip mes su tavim prieš keletą mėnesių aptarinėjom plaukų treniravimą, kurį reklamuoja viena pakankamai žinoma influencerė Lietuvoje, gyvenanti užsienyje. Ir jinai iš tikrųjų siūlo neplauti galvos labai ilgą laiką, nes tai reiškia, kad jeigu neplausi galvos ilgą laiką, jinai riebaluosis mažiau. Tavo nuomonė buvo visiškai kardinaliai priešinga. Ne jinai viena, tai yra tiesiog pagautas trendas populistinis, kuris slankėjo labai daug metų internete, YouTube ir panašiai, o kadangi reikia sudominti auditoriją, tai reikia kalbėti apie tai, kas aktualu, labai didelė problema yra galvos plovimas, nes tai apsunkina mūsų būti elementarę. Kiekvieną dieną plauti galvą, ją reikia ir išdžiovinti. Tai yra priemonių suvartojimas, kiek jų reikia. Jeigu tu esi blondinė, labai greit nusiplauna spalva, tai labai sukelia daug problemų tas dažnas plovimas. Ir aš suprantu žmonės, kurie nori iš to išeiti bet kokiais būdais. Ir tu jau patikėsi bet kuo. Kad, nu, iš to nuovargio, kad tu nori išeiti iš to rato, pastoviai plauti ir džiovinti, plauti, džiovinti. Tai aišku, kad jie pradės tikėti ir bandyti alternatyvius būdus, kurie neturi jokio pagrindo. Todėl, kad mūsų oda, jinai yra visam kūne tokia pati oda. Ar tai būtų galvos oda, ar tai būtų veido oda. Ir neatsitiks taip, kad riebeveidėms gausis nesiplauti dvi savaitės ar mėnesį veido ir jinai išdžius. Tai niekada nebus. Lygiai tas pats ir su galvos oda. Tai yra vidiniai procesai. Vidiniai hormoniniai procesai valdomi jūsų viso aparato, bet tikrai jokios įtakos. Su sausais šampūnais tuo labiau, tai iš vis nieko bendro neturi. Todėl, kad sausas šampūnas, jisai yra maskuoklis, tai yra, jisai prideda dar daugiau ant galvos miltelių ir tą visą purvą, kurį jos neišplauna, jisai sulipdo ir dar daugiau padaro tokia jau purvo šalma ant galvos, kuris visas laikosi, bet jisai niekur nedings, jeigu jis neišsiplausi ant galvos. Jisai nenubirės, neišgaruos, nieko nesitiks, tiesiog užkimšit galvos odą, sulėties plaukų augimas ir galit prisižaisti su didelėm odos problemom. Nes tikrai yra tokių atvejų, kai žmonės nežino, kad na, vieną dieną pasipurškus su šampūnu, kitą dieną iš tikrųjų reikėtų išsiplauti tą galvą. Kartais jie tiesiog purškia ir purškia ir purškia ir galva, čia gi vietoj galvos plovimo.
tikrai negaliu sakyti, yra tai buvę ekstra atvejais, kai tikrai reikia gelbėtis ir purški ir eini. Bet jeigu tai labai geras kokybiškas sausas šampūnas, aš galiu pasakyti, kad užtenka vieną kartą per savaitę panaudoti ir savaitę vaikštai nieks to nesimatysi. Tik tai žinai tą faktą, čia kaip sutvarkyti visą butą, bet neatstumti spintų, bet žinoti, kad ten yra dulkės, tai lygiai tas pats ir su tais sausais šampūnais. Tu žinai, kad galva neprausta ir nešvari, bet tiesiog neišsiplauni. Bet kol neišsiplausi, tai su šampūnu ir šampūnas jau tada turėtų būti labai giliai valantis arba su rūkštele, aha, pavyzdžiui, arba šampūnas turėtų būti mini lengvas galvos skrabas, ne, jokių būdų ne veido ir jokių būdų ne kavos tirščiai ir tai toliau. Tai yra kažkoks profesionalus skrabas, kuris išvalo visą jūsų galvos odą ir paruošia naujo gyvenimui. O kokias priemonės lietuviškam, tam tipiniam lietuviškam plaukui labiausiai yra tinkamos? Aš manau, kad tai yra, jeigu jau mes kalbame apie nuovargį pastovį plauti galvą, tai viena iš geriausių išyčių, tai yra kuo aukščiau atkelti plaukus nuo šaknų. Kuo aukščiau atkelsime nuo šaknų, tuo mažiau turės sąveiką su galvos oda, tuo mažiau riebaluosis. Tai mano yra vienas iš geriausių dalykų, tai yra purškiama druska. Yra tokios priemonės, kurios turi savyje tas. Nu, kaip nebus ten būtinė ta druska. Tiesiog purškiama druska, kuri išsausina plauką ir atkelia. Aišku, kiekvieną dieną tai nėra naudojama, bet kiekvieną dieną aš ir nerekomenduoju plauti galvą. Tai vieną kartą savaitę drąsiai galima panaudoti, kad tiesiog padėtų jums plaukai truputį išsausėtų ir pakiltų. Tai va čia dėl pakelimo. O dėl galų irgi didelis klausimas, ar jie šviesinti yra, ar jie natūralūs yra, bet jeigu jau mes kalbame apie sezoniškumą, dabar jau mes perinam į šiltą klimatą, bet žiemą tai yra būtinas aliejus, o vasarą būtinas kondicionierius. O jeigu reikėtų išvardinti priemonės pagal svarbą? Iš savo praktikos priskirčiau šampūną, kondicionierių ir ekstra atvejais turbūt sausą šampūną. Tokie dalykai trys, be kurių aš negaliu gyventi. Bet jau jeigu plaukai dažyti, tai viskas keičiasi ir ypač šviesinti plaukai, tai viskas keičiasi. Aišku, čia šampūnas, kondicionierius, kaukė ir apsauga. Apsauga turi būti aplamai nuo visų neigiamų veiksnių, kurie mus gali užklupti lauke. Tai yra arba aliejus apsauga, arba nenuplaunamas kondicionierius. Reikėtų vieną iš dviejų rinktis. Žinai, kai pasakai, kad svarbiausios priemonės yra šampūnas ir kondicionierius, nu, taip grubiai tariant, tai man kilo klausimas, ar tai yra tos priemonės, kurioms mes skiriame patį didžiausią tą mūsų finansinį rezervą, daugiausiai pinigų išleidžiame joms, nes anksčiau būdavo tokia nuomonė, bent jau vyravo, kad šampūnas yra tik ta priemonė, su kuria mes nuplaunam galvą ir čia nereikia daug už ją mokėti, nes vis tiek nuplaunam. Kokia nauda? Buvo tokia nuomonė ir gal kažkur ir dabar gaji. Tačiau tai yra du svarbiausi dalykai. Jeigu rinktis viskas ten paskutiniai eurai ir rinktis iš visko, tai yra šampūnas ir kondicionierius, į ką reikia investuoti. Todėl, kad šampūnas, mes naudojam jį dažniausiai ir tai nemanau, kad iš vis yra kokie nors namai, kur nerasit šampūno, nesvarbu, aš neplaunu, bet visur yra šampūnas, tai čia yra priemonė, kuri išplauna nešvarumus ir jinai yra būtina. O kondicionierius, mano nuomonė, irgi jisai būtinas yra norint apsaugoti plaukus. Jeigu jums labai yra gražu pasišiaušę sausi plaukai, yra ir tokių stilių žmonių, kuriems tai labai tinka, tai... Tai kodėlgi ne, tai tada pirkit pigiai, arba nepirkit iš viso. Kiek aš tave pažįstu, tikrai visą laiką iš tavęs girdžiu, kad na, karščio priemonės yra killeris gražiems plaukams ir jas reikėtų naudoti kuo rečiau. Tai su tiesintuvu, kaip suprantu, vieną kartą per savaitę dar pateisina, ar ne? Ne. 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 Jeigu nuoširdžiai ir atvirai, tai savo klientam asmeniniam aš iš vis kategoriškai uždraudus esu tiesintuvą. Todėl, kad tiesintuvas mūsų plonam plaukui yra tikrai žudikas. Ir tai yra tiesioginė prasme žudikas. Todėl, kad mūsų plaukas, jisai yra sudarytas iš tokios apsaugos žvyneliai. Tų žvynelių skaičius skiriasi nuo to, ant kiek mes storą plauką turim. Gali būti labai daug eilių žvynelių vienas ant kitų sulipusių, gali būti keli sluoksniai, 4-7 kokie sulipę.
Ir kiekvieną kartą, kai mes braukiame su tuo karštu tiesintuvu, nesvarbu, ar 150 laipsnių, ar tai būtų ar 220, tiesiog greičiau sudegs ant daugiau laipsnių. Bet 150 laipsnių pabandykit paliesti pirštu, kai ant kiek tai yra karšta. Taip, taip. Ir jeigu jūs jau važiuojate per plaukus, kiekvieną kartą jūs netenkate kažkokio kiekio apsauginio sluoksnio tų žvynelių. Kiekvieną kartą jie dega. Kai jie dega, jie gali trupėti gabaliukais. Kuo daugiau gabaliukų nutrupės, tuo labiau jums pusės plaukai. Kuo labiau jums pusės plaukai, tuo daugiau jūs norėsite vėl tiesinti plaukus. Viskas. Kalbant apie džiovintuvus, tai rinkoje jų yra kuo įvairiausių ir už kuo įvairiausią kainą. Tai na, kuo skirsis tas džiovintuvas už 30 eurų ir už 130 eurų? Labai, labai ilgą diskusiją šitą turėjau neseniai su savo vyru. Nes jisai sako, aš nesuprantu, tu man paaiškink, kuo skiriasi tas džiovintuvas, koks skirtumas, tai tik džiovina plaukas ir viskas. Jeigu mes kalbame apie paprastus, visiems prieinamus pigius džiovintuvus, tai jų funkcija yra tiesiog pūsti karštą orą. Viskas. Daugiau jisai funkcijų jokių neturi. Karštas oras, jisai yra mūsų priešas, mūsų plaukų priešas, todėl kad jisai džiovina pirmą paviršių, po to degina ir vidų. O džiovintuvai profesionalams skirti ir jau, aišku, brangesni, populiaresni džiovintuvai, jie yra išdirbti technologų taip, kad plaukas džiūtų ne nuo karščio, o plaukas džiūtų nuo to, kad mes judiname vandens molekulės ir nuo to, kad įdeda lygiai taip pat jonizatorius, jonizatoriai irgi sureguliuoja plauko pH ir padeda jam, čia yra tikrai labai gilus fizikinis ir dalykas, kuris progresuoja vis dar ir aš manau, kad greitai mes iš vis gausime tokius džiovintuvus, kur šalto oro galėsim išdžiovinti to lygiai gražiai. Pavasaris, ant galvos styro daug antenų, plaukai šiek tiek pasišiaušia, žiūri į save ir nesprinti, kas darosi, o jeigu dar elektrinasi, tai iš viso rankos nusvyra, galvoja, kaip čia susitvarkyti su tais plaukais. Kad gyva plaukai styra pavasarį, tai labai gerai vadinasi, su aktyvėsis ir plaukų augimas. Nebandyčiau ieškoti kažkokių dar priemonių, vienintelis dalykas yra lakas. Geras lakas. Patikėkit manim, aš lakų esu išbandžius per savo gyvenimą milijoną. Esu pirkus lakus ir iš Gariūnų, esu pirkus lakus ir labai labai prabangius ir gerus. Tai čia yra labai svarbu, iš tikrųjų, kokią brandų laką jūs nusipirksite, kad jis nebūtų per sunkus, neklijuotų ir nebūtų tos parduotuvinės tokios smarvės labai, labai, labai blogai, labai ilgai laikosi. Tai žiūrėkite iš kokybę, bet tik tai lakas padės. Yra labai lengvų lakų fiksacijos, labai paprastos, tiesiog susipruškit ir paguldo tos plaukus ir viskas. Ir visą dieną guli. O dėl elektrinimosi mes nieko nepadarysim, todėl kad tai yra elementarioji fizika. Ir elektrinasi tada, kai viduje yra labai karšta, šilta, o lauke yra beprotiškai šalta ir keičiasi tie elektromagnetiniai laukai, tai mes nieko nepadarysim, galim užsidėti ekstra aliejus, galim užsidėti ekstra nenuplaunamo kondicionieriaus išsišukuoti, bet išsiplovę galvą vėl tą patį gausi. Tai ką, perkam gerą šampūną, naudojam gerą kondicionierių, renkamės gerą meistrą ir nestresuojam čia dėl plaukų elektrinimosi ir panašių nesąmonių, dėl kurių tikrai nereikia sukti galvą, ar ne? Visiškai. Svarbiausia rinkti gerą patikimą meistrą, o jau tada meistras jums padės visą tą kelią kartu nueiti. Ačiū tau, Margarita, už pokalbį. Ačiū tau. Iki. Pusryčiau, nenuobodžiai.